Sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25, bei feisbuke ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Iron Man. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai. Ką, Igori, sveikas. Iš tikrųjų, mes tai formatas mūsų toksai naujas. Aš prieš tai, žinai, pastoju podcastus ir rašinėjau vienas. Bet, žinai, išsikau turbūt, nes 22 podcastai iš viso buvo ir dažniausiai ten kalbėjau, jeigu iš pradžių ten labiau apie kiną, ten, sakykime, apie serialus. Nu, ką žmonės labiau, žinai, mėgsta žiūrėti. Plius man pačiam tai patinka, aš labai didelis esu serialų mėgėjas fanas. Visus serialus žiūriu, kas patinka, kas nepatinka žmonėms pasakoju. Visą kalbėdavo apie IT technologijas, nes vėlgi tipo gaudosi šiek tiek, patinka stebėti visas technologijas, ten kokie kompai naujai išeina, ten operacinės sistemos ir panašiai. Ir šiaip apie gyvenimą, nu, ta prasme, kažkur nuvažiavau, ten kažką pakomentavau, bet supratau, kad 22 iš vis padariau. Iš pradžių dariau kas savaitę kažkur, 12 turbūt kas savaitę buvo, iš pradžių, žinai, naujas dalykas, kažkoks didelis toks entuziazmas buvo, viskas buvo įdomu. Po to supratau, kad kiekvieną savaitę negalėsiu po 50 minučių kažką, žinai, pasakoti, nebent būdavo kažkokie tai klausimai. Po to buvo didelė pauza, kokias 2 savaitės turbūt, po to kažkiek padariau, po to vėl pauzė, nu ir iš viso 22. Ir supratau, kad aš turbūt išsekau šiek tiek, pačiam nelabai patinka, žinai, ir supratau, kad kas nepatinka, nu aš negaliu to daryti. Po to čionai sėdėdavom, darydavom tokius tarsi interviu, žinai, žmonės nelabai priimdavo, nelabai turbūt suprasdavo, nes jeigu ir ateini, žinai, pas mane į kanalą, tai labiau publika supranta, kad tenais viskas labiau bus apie sportą. Pastaruoju metu ten vis mažiau ir mažiau, ypač to sporto, kur kelt kaip štangą ir kaip užauginti raumenį, labiau aš bandau žmonėms parodyti, kad galima visokiojopai būti laimingai, žinai, gyvenimu. Kažkam sportas teikia laimės, kažkam, nežinau, didesni pinigai, geresnė finansinė situacija, padėtis, nes ir panašiai. Ja. Tai o dabar nusprendžiau, kad reikia kažką paderinti būtent tokio kartu. Plius su žmonėm geriau, aš manau, sukalbėtis ne tik apie tos pačius žmonės, nes kai čionais kviesdavo, mes kalbėdavo, tai būdavo dažniausiai pokalbėjai apie žmogą arba apie jo tik tai, sakykime, tą sferą. Tai sakykime, jeigu ten būdavo verslininkas, tai apie jo verslą kalbėdavo ir panašiai. Tave pasikviečiau pirmąjį pabandyti čionais. Papasakok dabar trumpai apie save. Tave daugelis žino, iš tikrųjų vilniečiai tai tikrai žino. Igor Šiškin. Žino. Dažnai, jeigu žini kokį nors live on Facebook'e, arba kas nors išgirsta Igor Šiškin, iš karto pradeda visi rėkti. Tipo, ooo! Tai bus? Du, ta prasme, aš bandė asociuojasi gal su švente. Toks įvaizdis, Marozas sukurtas. Viskas, aš nežinau, gal trumpai papasakosiu, kaip viskas gyba, kad Delfi yra autos kiltis. Taip. Žinai, nu, seniau aš anksčiau sėdėjau, dabar jau tam tikrų priežasčių nesėdžiu. Ten buvo, žinai, tarkim, išėjo ten naujas klasė, ten, žinai, ir skaitai komentarų žmonių, nu, galvoju, nu, visgi verta ar neverta ten svajot, kad vieną dieną turėsi, žinai. Ir ten skaitai komentarus, ten lochas, kad nusipirko, ten durnių, žinai, ten, nu. Ir aš supratau, kad yra toks tipas žmonių, kurie neturi savo gyvenime jokių tikslų, tiesiog mėgaujasi tom, kad galima kitą pažeminti, žinai. Nu ir galvojau, parašiau daugiau šabloną, kad esu Marozas, vairuoju BMW X5, 4-4 bedųjų, ten jau karė energija, aš tiežiom pašalpų. Ir ant galo tik be pavido scenų su trumpai AI. Nu ir aišku, visi lituanistai, tu durnius, tu ten rašyti, nemoki lietuviškai išmokti, nu ir tas prasme, norėjau tokį, nežinau, jie net nesuprato, kad čia bairis, jie galvojo, kad čia rimtai ir paskui galvojau persikelti į Facebook erdvę, nes iš Delfi... Tu čia komentarą parašyji? Jo, iš Delfi galima buvo sinchronizuoti su Facebook'u ir tas momentas atėjo. Nu ir ten mini trollingas toks, žinai, buvo, bet visu to esmė galbūt buvo ta, kad per bairius, žinai, norėjau šiek tiek ir perduot, ne tai, kad mokėtų, perduot, kad nėra gyvenimas apgailėtinės, kad gali bet kuriuo atveju, net ir pačiu apgailėtiniausiu situacijoje, kažką pasiekti, tik reikia žinoti, ko tu nori. Nes dažniausiai žmonės patys nežino, ko nori, pasižiūri televiziją, ten, žinai, milijonieriai, ten laimingi žmonės, iš tikrųjų širmas ten visiškai kitas gyvenimas. Tai galbūt atėjo tas laikas, kaip metas šiek tiek, žinai, tas žmonės šviest, tie, kurie aišku nori.
nereikia ten per prievartą mokyti, kad ten tu turi būti toks, anoks. Nu, per prievartą mokyklą moko. Specifines žinias reikia įgauti pačiam. Ten moko bendrųjų žinių, kaip išgyventi visuomeniai nuo 8 iki 5, arba kartais ir viršvalandžius tenka pasidėti, kad direktorius neišmestų. Ypač čia tiem aktualų, kurie daug galbūt paskolų paėmė ir jie negali rizikuoti smarkiai. Reikia labai didelius, čia galima sakyt? Čia galima, jo, mes jeigu ką, tai... Reikia labai didelius kiaušus turėti, kad, žinai, tai prasme, turėti kažkokius didelius finansinius įsipareigojimus ir nebijot dar rizikuoti. Nu, čia yra tikrai, kaip sako, ne kiekvienas tai gali. Ir žmonės bijo, o tie, kurie nieko nebando, tai niekur nepasakė. Tai, nu, čia labai paprasta. Klausy, kas anksčiau atsirado? Tu anksčiau pradėjai neberodyti savęs, tokia TV fiškė buvo, ar anksčiau pradėjai apžvelginėti mašinas? Nors ne, čia nes klausimas, reiškia, jau nėra teisingas. Mes su draugu nusprendėm, kad reikia padaryti pirmą asmenį, pafilmuoti. Tu tik žiūrėk, narkoman buvo Rusijoje, jis pirmą asmenį filmavo, mes nusprendėm prieš drive. Ten taip sutapo, kad su Davidovičiaus tas drive'is, ten Rusijoje pradėjom, ten visi, aišku, po metų pradėjo, kad čia kopinė jį. Nu, iš esmės, nu, formatas panašus, abu keikimas, ten, abu ten. Bet panašumas tas, kad abu gal nemeluoja, nes kai kurios mašinos tikrai yra apgailėtinos, per daug išgirtos ir dažniausiai gyra tie mašinos, kurių niekada jų nevairavo ir aplamai teisų neturi, žinai, tipo ten. Tarkim, kaip dažnai būna Audi fanai, aš nesakau, kad Audi yra bloga, bet, nu, jeigu ten Audi RS6 sportinis automobilis yra geras, geresnis už dabartinį BMW, tai nereiškia, kad visas Audi yra geras, supranti. Nes BMW turi savo nišą, savo gerbėjus ir jie ištikimi tai markiai. O Audi dažniausiai fanai yra tie, kurie net neturi mašinos. Bet čia tokia tendencija, ar kaip čia suprasti? Tokia tendencija dažniausiai, arba aš, nu, tiesiog... Taip tiesiog BMW lochai? Viskas apie automobilius grupėje, ten didelė grupė, 45 tūkstančių žmonių, parašiau, numeskit savo... Audi nuotraukas. Ir aš kart parašiau komentarį ten, ar ten nepadorum. Visi, aišku, žvengia, kas pirmieji pamatė ir mėtų tas audinės, žinai, senovinės, ten visas, ten, tu tokie ir fanai. Nu, bet čia, aišku, čia, žinai, amžina kova. Kova tarp BMW ir Audi, jinai paėda parduoti tiek BMW, tiek Audi, nes, ta prasme, eliminuoja kitus konkurentus. Jau ten, nežinau, Mercedes jau tampa neaktualu, žinai. Nu, čia toks žaidimas. Marketologai šitai žino ir ant to žaidimą. Ir turbūt dar ir labiau... BMW ir Audi buvo kažką darė ten. Tos marketingo karus. Šakas matas ten, aš turiu kvatro, ten tralatralą ten, žinai. Nu, vat. Bet ar žmonės neturi daugiau ko užsiimti, tai pasėdi, tu beviltiškas, nu kaip, nu beviltiškas tu situacijas, tu net neturi tos pačios Audi. Ir tu tiesiog sėdi iš neturėjimo ką veikti, negalvoti kaip užsidirbti tai pačiai Audi, tu tiesiog sėdi ir pili šūdais ant BMW fanų ir panašiai. Čia jų to prasme? Jo. Čia apgailėtinas gyvenimas. Tu žinai, kaip stengias siekti kažkokiu tai žmogaus pavyzdžiu, kažkoks tu yra autoritetas ir tas autoritetas tave riboja, iki kiek tu gali ten. Ką tu turi pirkt, kaip tu turi elgtis. O kada žmogus neturi autoriteto, jis eina į autosaloną, išbando mašiną, galbūt jis neturi pinigų, bet jis žino, kad jis vieną dieną čia ateis ir nusipirks tą mašiną. Ir jam jau nebeįdomu, jis jau gali net nesidomėti mašinom, jis žino, kad jam tą patinka. Jis ten ieško naujų dalykų. Svarbiausia gyvenime yra mokėti surasti naujas nišas ir jas eksperimentuoti, analizuoti, va tas va judėjimas svarbiausia, nes dažniausiai būna va ten pasidomi ko nors, atrodo, viską žinai, jau neįdomu ir galvoju, nu blemba, ką čia daryti, čia, žinai, ten jungiesi ten į klubus, klubai tas pats per tą patį. Progresuot, reikia naujas sferas iškoti, nebijot, nu, neprisiriš prie vieno dalyko, čia yra svarbiausias dalykas. Bet tu tai ką darau, tai patinka? Tai prasme, tas pačias apžvalgas daryti? Apžvalgas automobiliu, jo, man patinka. Bet čia net darbas tavo? Ne, čia viskas artėja ten link rimtesnio. Rimtesnių laidų ateitie, nu, po šito podcasto gal jos ten jau išėjus, bus filmuojamos. Netali čia, nu, nenagrinėsime, žinai, kokias dar nėra nufilmuota. Mm-hmm. Bet, nu, artėja, mano ta svajonė tokia, kad kažkada pradėjom filmuoti su paprastu ten iPhone'u, ketvirtu. Ten, žinai, viskas darbėjo, vaizdas, ten bairis, visi pirmą kartą pamatė, gal kažkai perlochas, ten, žinai, kaimas visiškas, kas priėmė šitą bairį. O dabar viskas artėja link to, kad bus normali laida, kuri jau priliks, kaip sakant, jau Europai vakarų. Pasistengsim. Nu, automobiliai bus tikrai priliksantis tam. Aš jau pats, tipo, žinai,
Svarbiausia, filmuojant gal nereikia per daug susireikšmint, nes kada susireikšmint, tai pradedi galvot, ką sakyt. Ir tada, nu... Juk atsipalaiduot. Atsipalaiduot, kad viskas iš vidaus eitų. Bet laida YouTube'as? Ne, jo, YouTube'as. Ne televizija. Matai, televizija... Nu, nesikeiksi. Ne, ne dėl to. Ten irgi, tu prasme, gali keiktis, gali nesikeikti už cenzūros. Jo, bet sąlygos pačios gruboniškos yra ten. Televizija, jinai, toks jausmas, kad nėra motivuota, kad, žinai, kažkas auktų. Ar tu matei, kad Lietuvoje būtų kokia nors populiari laida, kuri ilgai nugyvotų internete? Ne, tragedija, viskas. Aš nežiūriu televizijos. Tragedija. Nes, nu, tos žvaigždės nueina ten, pabūna, supranta, kad jie ten nieko užsidirbti negali. Na, aišku, ne piniguos esmė, ten tokie pinas ir tokios sudartys. Aš kai vieną kartą su vienu dienraščiu ten dalyvau konkurse, sąlygas sutarties pamačiau, mane išgazdino, aš sakau, ačiū, aš nenoriu. Nes ne, yra nesąmonė, geriau pačiam daryti viską, savo formatu, juolab ten, jeigu nori kurti laidą ir gyventi, iš to galima pritraukti per crowdfunding tos pinigus. Mhm. Lietuva yra, reikia suprasti, viena, viena yra maža. Čia, žinai, dažniausiai biznis tokios kaip prekybos centrai, trojkės ir ten finansai atneša pinigus, o vėliau galėjau kažką daryti, kas tu mėla širdžiai. Aš manau, nu, tai kol kas man patinka, ateitie nežinau, kaip bus. Kol kas tai darau, tai kas man patinka. Aš visą laiką galvau tai padaryti ir tai materializuojasi ir ateitie bus kitų planų. Kaip nusprendė, kad tavo ta fiškė bus kaip niekur nerodysi savo veidą. Aš mačiau, tu laivus, pavyzdžiui, darai filmuoji džinsus. Džinsus, man jau pačiam dusibodo, atvirai pasakius. Kažką reikia filmuoti, to prasme. Ne, aš nesistengiu, ta prasme, žinai, kad filmuoti kažką kitą, kad ten daugiau žmonių ateitų. Nu, man nėra to tokio, kad susireikšminimo, žinai, kaip būna žmonėms žvaigždžių lyga. Ten esu pats bendraujus su žmonėm, kuriam bandžiau padėti, bet, nu, nežinau, su žvaigždė nuo pat pirmų dienų ir tai jam trukdo. Ta prasme, žiūrovom yra įdomu, kaip yra skandalai tam panašiai, bet jeigu tu nori bendradarbiauti, tai nu, reikia vengti konflikto, reikia kalbėti, aiškintis. Nu, kaip žmogus pradeda su tavim kalbėti, kaip žinai, su kažkokiu fanu ten, kad, nu, tai nieko tada nesigauna. Nu, pas mus Lietuva. Čia... Tipo 50 tūkstančių sekėjų turi? Prisideda? Nu, aš 50 neturiu. Bet tie, kurie turi 50, aš nemanau, kad čia kažkoks ypatingas jausmas. Nu, nu visiškai. Nu, ta prasme, man nekelia jokio ten super tokio. Noris ir 100 turėčiau. Ta prasme, čia yra bairės va, sukūriau kažką Facebooką ir... Nu, sakau, kiekvienas turi gyvenime tikslus. Ir va, susikūriau Facebooką, ten, žinai, parašai, pavarai kažką. Gal tai tie kažką rašysiu. Bet, sakau, svarbiausia ne tai, kad tiesiog rašyti, o man labai yra malonu, kada mano aplinkoje žmonės kažką pradeda daryti ir jam pradeda sektis. Ir va tas, va. Kuo mažiau, kad bėdavotojų būtų iš šalia. Bet žinok, visi apie tai kalba. Ta prasme, o kiek nesusitikau su žmonių, kurie kažką veikia, visi sako, kad atsikratykit tų draugų, kurie pastovi sėdė, virkšlena ir nieko nedaro. Sako, pamatysit, susipažinsit ir jeigu jūs, pavyzdžiui, taip mąstysit, kad taip, norėsit ten būti sėkmingu, ten finansiškai sėkmingu, šiaip socialiai pakelti savo statusą, tai sako, pamažu ir iš tikrųjų atsiras tokie žmonės aplinkui save. Jo, bet tai yra pradžio labai sunku ir supranti? Taip, neturi kur, nu, nežinai kur net nueita, ne, nežinai kur, su kuo pasitūsinti, kam paskambinti, nes taip, atsikratėjai visų savo, jo, kurie yra tiesiog namie besėdinti žmonės, jie tau nėra įdomus netgi. Nu, nesakau, kad reikia atsikratyti ir visus pasus, žinai, tai prasme, bet pradžioje jo, būna taip, ką man daryti, prasme, aš ten, tarkim, noriu ten būt geriausias finansininkas, nu, ko man pradėti. Mano gyvenimą aplamai, tai prasme, nu, buvo toks momentas, kaip atrodė, nu, viskas, tai prasme, nu, neįdomu, tiesiog trūksta to įkvėpimo pendelio, atrodo, dėjau kitam tikro lygio, kad tu nieko neveikia. Tu tiesiog egzistuoji į universitetą. Ten, nu, gan įdomi istorija, galiu papasakoti, jinai nėra išgalvota. Aš sėdėjau centre ant senos mašinos kapoto, geriau kavą, kalbėjau su pana, žinai, telefonu. Nes, nu, to momentu jau geriau nieko negalėjau sugalvoti, nes tiesiog jau buvo, nu, neįdomu, nei klubai viskas, jau citusinu, man bloga buvo. Ta prasme, aš jau nebegalėjau žiūrėti tas, žinai, jodai apsirengusios barakudas, tos kentus su Zaro švarkais sintetiniais, tai žinai, kur su nuolada gauna. Man jau užteko.
tų žiūrėdos agentukus. Ir aš sėdžiu, sėdžiu ir bach atvažiuoja, ne, detaliai nevardinsiu, koks automobilis, nes labai lengva čia, Lietuva labai mažai, bet atvažiuoja limuzinas, jo vertė virš 205 tūkstančių eurų. Ir negali niekaip įsiparkuoti. Nu, aš kalbu telefonu, panai sakau, iki, ten vis tiek su jie nieko bendro neturėjau, galvoju, čia viskas, praeitas etapas. Ir sakau, gal padėt tau užsiparkuoti, nu, padėjau užsiparkuoti. Limuzinas, tikras limuzinas ar tipo limuzino klasės automobilis? Tikras, prabangus limuzinas, 205 tūkstančių eurų, tai čia, nu, labai prabangus. Nu, aš įsivaizduoju. Net nesakysiu, koks, nes lengva bus suprasti. Jis jau parduotas, bet vis tiek. Ir aš padėjau jam užsiparkuoti, jis išlipo, jis toks paprastas, su H&M treningu buvo, su barzda, žinai, su velyde. Jis toks paprastas, su velyde, jis man papasakojo paskui, aš papasakosiu istoriją. Jis pasako, einam išgerti, žinai, tipo. Jis buvo visiškai girtas. Jis atvažiavo iš žvejybos visiškai girtas. Žinau, angelai gal saugo, bet tu... Aš nieko nesakau, čia yra žmogaus gyvenimas, žinai, nes... Aš nebuvau girtas, bet aš lygiai taip pat apgailėtinai jaučiausi kaip ir jis, žinai. Mes kaip susitikom, kaip lygiai buvo broliai, aš galiu pasakyti maždaug viską, ką jis turėjo, ką jis galvojo, tai... Tai yra tai, į ką aš visą laiką daug lygiavausi, žinai. Ir jis tu sakė, kadangi tu negeri, tai einam, žinai, arbatos pastatys. Nu, ten gavusi, aš pastačiau jis, ten, aš daugiau gavusi pastačiau, negu jis. Mūsų ten neįleido į restoraną, ten prabangus, laukės įdėjom, žinai, jis tada alų gėrė, aš tada arbatą. Ir bes 3 valandas kalbėjau apie gyvenimą. Jis man viską papasakojo, sako, kad jis irgi buvo žoskas, nevykėlis. Sako, aišku, tu, sako, tu sėda šūdą vairuoja, aš čia, sako, ten gerą baštą, bet... Sako, tai nieko nereiškia, nu, reiškia, tai reiškia, jis pabrėždavo 3 kartus, žinai, bet jis man pasakė, o kokias tu knygas skaitai, nes aš sako, aš skaitau, ten domiuosi finansais, panašiai, nu, sako, viskas gerai, bet, sako, savigūda, savimotivacija, supratai, sako, tu turi savo perprogramuoti, nes, nu, mūsų gyvenime yra daug abejonių ten, nori, nenori, nežinau, gal pagalvosiu, gyvenime reikia padaryti taip arba ne, reikia man ar nereikia. Smegenis yra kaip kompiuteris, jeigu tu smegenis pradė, nu, smegenis kaip žinai, nežinau kaip su kom čia palyginti. Pradėti naudot? Čia nėra paveikslas, kur gali tapyti. Smegenis yra kaip kompiuteris, ten yra programa, komanda taip arba ne. Ir viskas, kitų nėra. Taip yra paprasčiau gyventi. Ir tu susidėlioji savo prioritetus gyvenimą. Jis man nieko detaliai ten nepasako, jis man daug papasako apie panas, tam panašiai, žinai. Bet pasakė, ką man reikia skaityti, žinai. Ir buvo, tai va, buvo tas va, lūžio momentas, kaip aš pradėjau, žinai, domėtis tais visais dalykais. Žmogaus smegenų anatomija, kaip, na, prasme, žmonės tas sprendimas priėma, panašiai. Kaip garsų žmonės prasimušė, žinai, kaip jie masto. Nu ir galima sakyti, pakėlau į naują tą mąstymo lygmenį tiesiog. Nes, nu, vat buvau tiesiog jau persivalgęs tu viską, iš tikrųjų aš nieko ten nevelnio, ten nebuvo persivalgęs, tiesiog, žinai, prieini, vat, vaikys tai išeik, žinai, tipo. Ir va, ir vat mes 3 valandas pakalbėjom ir po to, sakau, gyvenimas realiai pasikeitė, iš nieko ir nieko girtas pacanas atvarė, jis ten irgi ten, žinai, su finansais ten, vat, tai vat. Po to, aišku, mes ten nesimatėm, aš pasidomėjau, nu, suradau, kas jis toks, žinai, kad galvau, gal čia too good to be true, žinai. Bet pasirodo viskas ten true, tai va. Tai va po to ir pradėjau, žinai, jau intensyviau domėtis. Aplamai supratau, kad gyvenimas, va, specifinės žinias yra mokymasis visą gyvenimą. Kiekvieną savaitę aš po vieną knygą stengiuosi perskaityti. Būna, aišku, nespėjai, žinai, arba būna bloga knyga. Kaip toks Jim Rohn, vienas, nu, jis paskaitas vesdavo motyvacinės, jis sakė, kad kaip ten, protas yra kaip daržas, kaip sodas, žinai, negalima užteršti pikžalėm, neskaityk ten nereikalingos informacijos, neskaityk, nu, tau nereikalingų knygų, kurios tau kelia neigiamas emocijas, paimk iš mes, sudeginkis, jis nereikalingos tau. Jeigu jas tau nepaėdo, tabulėtos tau nereikalingos. Bet knygų turbūt ir nėra negatyvių. Negatyvos ką yra? Yra, mėšlo, yra. Rimtai? Mhm. Kas blogiausia, žinai, aš paauglys tai skaičiau daug tokio negatyvaus mėšlo. Ten rašė tiesą, bet, nu, nepasiruošęs. Bet tai grožinė literatūra buvo? Ar... Ne, aš niekada grožinės neskaičiau. Skaičiau tokie faktais paremti, tam panašiai, bet
kai kurie ten dalykai, nu, buvo per daug gal žiaurus. Tu prasme, žinai, kaip esi jaunas žmogus, per daug rimta literatūra. Galbūt reikėjo ir du grožinius pradėti. Mm. Nu, bet nebūtų taip, žinai. Išsivystė viskas. Viskas taip ir eina. Tai va, nu, per daug negatyva buvo, iš tikrųjų. Nes ir tada pritraukė negatyvius žmonės. Ir ypač su tuo Facebook projektu, žinai, kaip pradėjau viską sukti. Tie bairiai, pezoną, panašiai, tu pradėjau tokius žmonės traukti. Tai ir realiai paskui į kito dainą, kad nu realiai tu supranti, kad tu su tokiais žmonė bendrauji ir tobulėjimui viskas, visą gerą, žinai. Tai, bet vėlgi, pamatai tos žmonės, pradedi suprast, kokie turi panašumų, skirtumų, žinai, su tais sėkmingi žmonėm. Nu, kaip ir kiti žmonės bando viską, žinai, kad va, likimas duos, kad čia viskas ateis laiku ir tiesiog jie nemato tam tikrų signalų, ženklų, nes tu pastovi save trigerini, kad vat ten, žinai, ten zona, ten kalėjimas, ten, žinai, alus, rajonas, tas viskas sueina galų gale. Arba tau tiesiog nepasiseks gyvenimą, arba kabutėse tau pasiseks, bet eisi tą karjerą. Bet tai supranti, tu tai vaidini čionais. Jo. Jo, tu čia ne specialiai vaidini. Ir nu čia čia dauguma supranta šitą. Aš manau, kad iš tavo sekėjų dauguma nesupranta to. Bet mano vienas nu, iš nedidelių tikslų yra, kad tie žmonės, kurie galva, kad nu, gyvenimas yra, žinai, toks lengvabūdis dalykas, kad galbūt permastė to šiek tiek. Nes, nu, atėjo tų žmonių prisijungę, nes ko reikia, nu, aš žinojau, kad tai bus, prasme, nes, nu, ten ne filosofų barelį, žinai. Nu, bet tie patys žmonės turi puikiausias galimybės. Nes, nu, viena iš pagrindinių savybių pa žmogų, kuriam va, sekasi ir kuriam nesiseka, kuriam sekasi, jis niekada nenuleidžia rankų. Ir nepasiseka, nu, būna tikrai pažeminimo gyvenimo, nepasiseka, nepaeina, nu, būna visiems. Kai kurie ten palūšta, ai, viskas, aš daugiau gyvenimo nedarysiu, nes jeigu padarysiu antrą kartą, man nepasiseks, nu, viskas čia, žinai, tragedija. O tie varo, jie kaip, žinai, kaip Rotfelleris, kur iš kaulo pamato. Vat tu jam sakai, negalima, jis din vis tiek, žinai, ten. Ta prasme, jis eis, kol negaus to kaulo. Ir jie turi tą savybę, bet jie nemoka tinkamai jos panaudoti. Kada jie tinkamai jau panaudos, tada jiem tikrai pasiseks. O kai pasiseks, čia jau sąlyginis dalykas. Vienam ten sėkmė, ten nežinau, Rolls Royce, kitam sėkmė ten graži antra pusė, ten ar karjera, kiekvienam skirtingai. Bet vat dėja mes visgi dar nesuprantam, kad jeigu vienam ten patinka prabangas automobiliai, ten didelės katos nereiškia, kad visiems tas tinka. Ta prasme, aš nesakau, kad reikia ten įsižadėti ir, žinai, eiti ten gyventi į kalnus, nes tas pats Dalai Lama turėjo 15 Rolexų, žinai. Ir dabar įdomus faktas. Jo, 15, jis labai mėgo beje taisyti laikrodžius. Sako, jis taip įsiugdė, nu, tą, kaip sakant, discipliną. Nes būdavo kaip jaunas, jis vienintelis, kuris taisė laikrodžius. Nu, jis vienintelis žmogus, kuris taisydavo laikrodžius ir visi eidavo pas jį. Jis taisė vieną kartą laikrodį, sako, supiko ir metį, žinai, sudaužė. Paskui sudėjo viską, kad gal garžino žmogus, sako, kad aš, nu, tipo, negalėjau pataisyti, žinai. Bet, nu, išsiugdė iš taip ištvermą. Žinok, vat, kiek teko nagrinėti pasaulyje, daug labai tokių keistų dalykų, kad ir, vat, nu, man labai patinka Range Rover markė ir šitie, ir Rolls Royce. Nežinau, tiesiog gal asociuojasi, kad namų jaukumas, žinai, didelės baržos tokios. Bet įdomiausias faktas skaitau, čia visiškai nei tema, tai buvo, kad Leninas gavo dovanų, kada tapo, nu, ten, gavo dovanų iš Rolls Royce'o vieną mašiną, paskui dar 8 susisakė. Tai, nu, toks, tai prasme, kažkaip, žinai, čiagi buržuoja, kaip yra. Bet, vat, jie visi, va, tokie įdomus. Taigi, dar kartą galbūt įrodo, kad reikia sekti savo širdį, kas tau iš tikrųjų patinka. Jeigu ten Dalai Lamai ten patinka patik Filip ir Rolexų, žinai, ten turėt. Bet, nu, jis ten visiškai apie antimaterialinės vertybės kalba. Bet tai jam patinka, jis to neslėpia. Jis tas laikrodžius galbūt dovanų gauna, net aš manau. Ten iš pačių gamintų, nes čia puikiai reklama, žinai, kad susiję daiktas su dvasingumu. Čia geriau negali būti. Aš papildu jam irgi Bet matai, čia viskas prieiname prie to, kad, nu, vieniem reikia pinigų, kitiem reikia geros tvirtos šeimos didelės, kitam ten, nežinau, iš vis labai mažai ko užtenka, bet visi daro, bent jau iš pat pradžių ten kažko siekėti to, kad nori būti laimingis. Jo, nu, matai, vieni vadovauja su tą Maslow piramidę, nes universitetai įskėpė ten, kad ten
saugumas, maistas, ten kiti poreikiai, ten galų galiausiai kūryba. Paskui dabartiniai ten visi mąstytojai sako, kad Maslo piramidė yra nesąmonės, viskas vienu momentu, ten pinigai, šlovė, ten viskas vienu momentu ateina, žinai. Kiti sako, kad gyvenimas susideda, kad vieniem reikia stabilumo, kitiem nestabilumo, nu, tų akimirkų, kaip ten, nežinau, šokis su parašiutu, žinai, arba ten gyvenimo augimo, kad kiekvienais metais ten po 10% tavo įmonė daugiau uždirba ten, arba ten, nežinau, ten save realizuoti, knygas rašyti. Šiaip iš esmės, prie visko, nu, kaip prieini, tai laimingiausia žmogų padaro jis pas save, nu, tada, kada duoda kitam. Nes, nu, tu turi daug, duodi kitam ir tau bet užtenka. Bet tai gali būti ir turi būti materialiniai kažkokie tai dalykai. Informacija ta pati irgi atiduodi. Jo. Savo laiką. Taip, taip. Jo, nu, tai aš nekalbu tik apie pinigus. Nes, nu, pinigai tai, tai žinai, atėjo kalėdas, davei ten. Nu, ten sumai, jo, pavyzdžiui, ten ta davei, o jam reikia dėmesio, arba jam reikia jo, jo, jo. Tai čia visai kas kita. Aš aplamai, va, manau, nes senelio namuose, tarkim, va, tie seneliai ten kiek jų, ta prasme, realiai neturi su kompe bendrauti, ten, jam ten stogas turbūt nučiažia, nu, liaudiškai kalbėkime. Nu, taip, taip, taip. Dauguma žmonių, kurie irgi neturi su kompe bendrauti, gali puikiausiai nueiti, galbūt gerų istorijų išgirsti, ten, žinai, ta prasme, vis tiek keitėsi informacija. Tie patys žmonės, kurie ten įsivaizduoja, kad ten, va, tarkim, vaikų namuose neturi tėvų, ne? Nu, jiegi ten irgi ten, kas ten darosi, bardakai, galima paskaityti žiniasklaidos. Bet iš kitos pusės jie nesupranta, kokie turi kozerį. Tu neturi tėvų, tu neturi prieš ką teisintus. Kad tu turi ten gerai mokytis, turi būti ten su magistru, tu gyveni savo. Jeigu jie tai suprastų, čia nereikia gailėti žmogaus, jeigu jie tai suprastų, jeigu jiem tai paaiškint, jie galėtų daug ką pasiekti, nes tu neturi ką prarasti, tu gali pilnai įsigilinti į savo mėgstamą dalyką ir pavaryt. Ir kaip taisyklė dažniausiai tokie žmonės labiausiai ir pavaro. Nes jie, nu, kaip, tu neturi ko prarasti ir vienintelis tavo kelias, kuris padeda tą padaryti laimingo. Čia, žinai, kaip Gary sako, Gary Vaynerchuk, jisai sako, jisai pats, žinai, imigrantas, jo šeima imigravo iš Baltarusijos į JAV ten. Labai labai senai. Ir jisai sako, jūs neįsivaizduojat, koks privalumas būti imigrantu. Aš svajočiau kiekvienam iš jūsų, nu, aš norėčiau kiekvienam iš jūsų pamikėti, kad jūs bent jau įsivaizduotumėt, kas yra būti imigrantu. Nes tu jautiesi tarsi nevykėlis, tu jautiesi tarsi jau pralaimėjęs. Ir tu tarsi kažkam nori įrodyti, žinai, arba tu neturi kur traukti, žinai. Pavyzdžiui, jeigu ten iš Tarybų sąjungos pabėgai ten į kažkur į vakarus. Nu, teoriškai tu jau negali atgal grįžti. Tai dažniausiai vėlgi ir pasiseka. O kitas faktas prieš tai, kur tu sakei apie tuos, apie senelių namus, nu, tai, blemba, jeigu aš neklystu, nu, nežinau, kas čia per reitingai, bet prieš tai, ten, prieš 2 savaites girdėjau, kad Lietuva ten pagal visus reitingus labiausiai gerinti tauta. Savižudybės, ganimai. Jo, o prieš savaitę, man atrodo, girdėjau apie radiją, sakė statistika, kad, man atrodo, pirmoji, antroji, nu, top 3 tikrai Lietuva pagal žmonės, kurie jaučiasi vieni. Taip, kad, jo, kad dažniausiai ten, sakykim, 60 ar kelių metų sulaukia žmonės, dažniausiai jo neturi antros pusės. Ir dėl to prasideda depresuchos, ir dėl to gali būti pasiekmė ir savižudybė, ta prasme, žmogus tiesiog neturi su kuo pasikalbėti. Ir mes labai jaučiam apatiją stipriai vienas kitam. Ta prasme, neužjaučiam tenai, žinai, darbe nejaučiam kažkokį tai tokį ryšį, kad galėčiau, žinai, tau ateit, žinai, ir pasipasakot prie kos padėti, taip, ble, nu, žiūrėk, man taip, labai, žinai. Jo, čia vėlgi, aš manau, yra mūsų problema, nes bandėm išsiaiškinimas, kodėl vienas tautos laimingas, kitos ne. Nu, ispanai, italai turėtų būti laimingiausi, bet pasirodo nevelnė ten. Kažkai buvo, kad laimingiausia tauta, man atrodo, Suomijai. Jo, šiaurės. O dėl ko, kad ten? Nu gerai, omega-3 žuvų taukus vartojo. Čia ne bairis, omega-3, 6, 9 labai pakelia nuotykį, bet svarbiausias dalykas, kad moka pasidžiaugti kaimyno laimę. Mano kaimynui sekasi, reiškia, nu, ir man reikia gal pasistengti, ir šiaip labai gerai, jeigu man kažko reikės patarimo, aš galiu nueiti pas kaimyną, nes mano aplinkoje yra sėkmingi žmonės. Pas mus Lietuvoje ką? Nusipirka ten pitaką, ten slyvą, lokas paskutinį, žinai, ten, nu, vat, nu, mes taip pat įkastot pastoviai norim, nemokam džiaugtis. O tie, kurie moka džiaugtis, ten dažniausiai ir sekasi. Ten žmogus šypsosi, visi nori būti su juo, žinai, o tas žmogus visais nenori būti. Ir aplamai,
vėl tą patį Dalai Lama paminėsiu, jis irgi depresovas buvo ir tokio suicidinių nuotaikų žmogus buvo. Ir ne vienas toks pavyzdys, va, kaip jis sugebėjo transformuoti tą savo nesėkmę, žinai, nu, į sėkmę. Tai jeigu priei tokį liepto galą gyvenime, tai nereiškia, kad tai pabaiga, tai yra tiesiog kažko naujos pradžios pradžia, žinai. Nes tu neturi ko prarasti, vat pach, tipo, varai, jau, dzin tau kas bus, tu nori ten būt nuo A iki B, iki savo taško daryt. Svarbiausia, vat, aišku, daėjus iki to taško, susigalvot jau pusiaukliai, kur toliau eisiu. Nes ten labai turtingai ten nusiperka, ten Porsche, ten Bentley, Rolls Royce, Range Rover, ten viską nuperka ir vsio, jau aš tipo persivalgęs, jau nieko neįdomu, varo į centrą, žinai, Niuchino koksą, su palistuviam, studentėm ten trainiuosi. Aišku, kiekvienas savo poreikius ten patenkina, bet jie vis tiek yra nelaimingi. O kad tas pats žmogus galėtų realiai paimti užsidėti maikutę, žinai, už 2 eurus ir pakeliauti po pasaulį, arba ten nuvaryti ten, kad ten vienuolinę pasidės vienuolis, pabendrauti, gal biškiai protui krėsti, žinai, ta prasme, labai siaurai, kada mastai, neturi susidėliojęs planų, ką toliau varysi, tai čia irgi inkaras. Ir čia yra dar didesnis, nu, trepas, kaip pasakyti, jeigu tu pasieki tikslą, va, ten, va, būti ten laimingam, turtingam, čia yra abstraktu, bet jeigu kažką realiai užsibrėži, ir paskui jau turi viską, va, čia ir yra pagrindinė tokia, kad priežastis, dėl ko paskui žmonės prasigeria arba pradeda vartoti narkotikus, nes jie visi ten nelaimingi, pas jūs viskas gerai, ir kartais reikia savo tokį šoką duoti. Užsėdi maikę, sėdi traukinį, važiuoji kur nors į kaimą, ten pabūnė savaitę, pamatysi, kaip tas žmonės gyvena ir kaip tau yra gerai, tik kaip pas tave toks tingėjimas, mąstymas atsirado, nes rūminį savo galvoje reikia lavinti kiekvieną dieną, minimum pusę valandos. Išmoksit paskui skaitant endorfiną, žinai, gaminsis, nes tu skaitai, tu jautiesi gerai, kad tu darai teisingai, nes, nu, žinai, kaip būna, ten eini ką nors apiplėšti, tai darai neteisingai. Tau automatiškai įsiskiria ten streso hormonai, tu žaloji save emociškai ir galų galiausiai daini iki ko kalėjimo, ne. Tai tas pats su gerais dalykais, atvirkštinis procesas. Tai kuo daugiau bus teigiamų stimulų, tavo dienos gale atsisėsi ant lovas ir žiūri, jau reikia miegoti, žinai, tu nenori miegoti, tu net nepavargęs esi, nes tu darai tai, kas tau teikia džiaugsmą. Matai, daugelis dar nemėgsta, aš pamenu save kokių, nu, gal 18 buvo, žinai, ir vis sakydavo, nu, dažnai kažkur išgirsdavo, kad, tipo, reikia mokėti džiaugtis mažais dalykais, žinai, smulkmenų kažkokių. Blemenų galvo nesąmonė, žinai, kaip čia gali būti, kol, žinai, neturiu ten to pačias automobilio, žinai, jau jaunas buvau, tai, tipo, ko čia džiaugtis. Bet pastaruoju metu kažkaip supranti, kad iš tikrųjų ir, pavyzdžiui, sėdi, nu, blemba, ir šudina, tipo, nuotaiką, ir nesupranti, kodėl šudina nuotaiką. Po to, sėdi, blemba, nu, liktais viskas sukeitin, žinai, visi sveiki, pats sveikas, ten tas gerai, jau, tipo, žinai, pagerėja. Po to pagalvoji, pavyzdžiui, rytoj, nežinau, ten, atvyks, nežinau, atvažiuos tas pas kažkoks ten telefonų keisas, žinai, dėklas iš kiniečių, ten, nu, pavyzdžiui, tokia smukina, žinai, doleris du, atrodo, iš vis nesamnė, bet, o, taip, žinai, kažkokia, nueisi, pasižiūrėsi, pamatysi, teigiamas emocijos, arba ten, pavyzdžiui, šiandien visą dieną galvoju, o, taip, žinai, su Igorioku susitiksim, pasišnekėsim, žinai, tokie, žinai, smukina, atrodo, pavargęs, ten ir tą reikia padaryti, bet tokios buvo smulkmenos, jos vis tą, bet jas reikia atrasti. Čia gali būti nauja šmotkė kažkokia, tai, žinai, blemba, rytoj, pavyzdžiui, o, šalta žiema, blemba, po to pagalvoju, pala, bet tai naujus batus, žinai, pavyzdžiui, nusipirti. Čia panom gali būti, žinai. Arba naujas striukes įsigysiu, žinai, atkreips kažkas dėmesį labiau, pačiai, žinai, labiau sako, patiks ir viskas. Žiemą šaltą, gavno jo, bet su striuke nauja vaikščiuose. Nu, čia visur reikia visur paieškoti kažko tokio, nes iš pačios šudiniausios irgi situacijos labai lengva kažką tokio teigimą surasti. Nepasisekė, fuck, nu šūdas konkretus. Bet galvoju, kad viskas taip, dabar jau žinosiu, žinai, tą nedarysiu. Ir iš tikrųjų po to būna ateina, kad tokia pati situacija, bet tu jau žinai, kad žinai, tu gali apsišikti drąsiai. Tai galvoju, tas pats jau buvo, tikrai taip nedarysiu, žinai. Aš pamenu anksčiau ten apkalbinėdavo žmonės, arba su draugais dažnai apkalbinėdavo, žinai, vis susirinkdavom ir tiesiog šūdą maldavom. Ir po to supranti, kad apšiai niekur tas neveda, žinai. Jo, nes tie, kurios apkalbinėjo, vis sėkmingesni tarpa, bet kuriu atveju ten, ar ten, žinai, kiemą ten kokią paną šliuchą vadina, paskui žiūri, kaip ta šliuchą kabutėse su ten, pačiu geriausiu ten, žinai, ten princu ten gyvena ir laimingai. O tu ir toliau sėgi. Jo.
Žinai, dažniausiai, kodėl vat, žmonės jaučiasi įsekę, tai kad tu žinai, kad tarkim atsikelsi ryte ir tau reikės ką nors nemalonaus padaryti, tarkim išeiti iš nemėgstamo darbo arba tarkim paskambinti kažkokiam tai savo klientui, pasakyti, kad ten nepasisekė kas nors ir tu stengiasi viską atidėlioti iki vakaro. O nemalonius dalykus reikia priprasti iškart daryti. Skambini, nieko negalvoji, kas bus, tas bus. Bendrauk, kalbėk, judėk. Mes su draugu gerai sakom, žinai, gyvenime reikia hypinti, tipo hyping, nu varyk. Bet mes kažkaip kelk, tikrųjų, kaip sakėm, tonusą savo, nes galima kalbėti, bet jeigu nieko realiai nedarai, nesijauti toks, nu kaip savo gyvenimo valdovas, galima sakyti, tai nu nieko ir nebus. Bet mes nemokam bendrauti, tu esi, nu, pasižiūrėk, kiek žmonių dabar pastoviai rašinėja. Autizmas. Jie iš tikrųjų, jie bijo bendrauti, jie bijo pasiskambinti, arba pavyzdžiui, surenda kokį darbą, siviškiai išsiunčia, tipo, ai, man, žinai, nieko neatsakė, tai tu paskambink. O ką aš pasakysiu? Nu tiesiog ten tas toks pat žmogus, žinai, ant kito telefono galo. Aš realiai dėjau iš tikrųjų tokio momento, žinai, kad tas susirašinėjimas su žmonėm, nu, toks jau sintetinis, tai prasme, nu... Nu jo, tu ten smailus, tai aš tikrųjų sėdi, žinai, toks, o tik žvengi. Nes tavo realiai, nu, žinai, kaip žmogaus emocijos labai yra surištos su smegenimu, ir jeigu tu dirbtumai kaip beždžionės šypsosios, kodėl beždžionės taip daro, tau automatiškai endorfinas įsiskiria, nes nu, smegenis galvoja, kad tu turi šypsotis. Yra abipusis ryšys. Tai tu jo, jeigu sėdi, žinai, kamur ir valgai ir susirašinė labas mažbūtė, ten ir tu po tokių 5 valandų bandravimo, tu jauties blogai, nes tu realiai tų veiksmų neatliekia, tu nesišypsai, neperdėdė emocijas. Ir nu, aišku, tau nebus feedbacko gyvo ir jausis blogai. Tai žinok, labai džiaugiuosi, kad mes neturėjom mobiliako. Nu, vaikystai, kad žaislų tu nebuvo, nu, ta prasme... Kamulys buvo geriausia žaislų. Buvo žaislų, bet tėvai tiesiog sakydavo, aš nepirksiu viskas, nu, tipo, daryk, ką nori. Nu, ir aš kažkaip susitaikydavau su tau. Aišku, ten 5 metų labai Ferrari norėjau, tai ten pas tėvuką uždirbau ten, kiek ten dolerių, ten 7 ar kiek ten nusipirkau, paskui tą Ferrari, ten F40, ne, F50 prisimu. Nes mačiau vaikystai kaip sultonai, taip pasavom, važinėjo Arabiją. Ir šiaip man tokia tie mintys, iš kur tie pinigai atsiranda. Aš tėvo ten bandžiau paklausti, ten, sako, Amerikoje dolerių spausdina. Sakau, tiksliau, kas spausdina, koks žmogus, tipo, žinai, duris padeda, kaip gali valstybė tiesiog paimti ir visi susitart, davai, tipo, spausdam, tipo, davai, čia dabar dirbsim, žaidimą žaisim, Monopolį. Ir vat, buvo pats pirmas toks stimulas, kad reikia, žinai, pradėti skaityti, mokytis skaityti. Aš apie labai lietuviškai nemokėjau iki 7 kalbėti. Aišku, buvo sunku persilau, žinai, bet... Bet tu žinai skimės? Jo. Bet, nu, sunku persilau, žinai, vaikystėje viskas ten. Tai negali, man sunku, žinai? Negali net to pasakyti, kad noriu į tualetą, žinai, ta prasme. Tai, bet paskui, kaip pradėjau kalbėti, ir nesustoju iki šiol. Ir dabar, vat, kalbu. Matai, aš rusakalbė šeimoje gyvenau. Dabar pas mane irgi rusakalbė šeima, mes namie tik tai rusiškai kalbam. Aišku, nežinau, daugiau lietuviškai arba rusiškai, nes darbe šiandien parduotuvė bendrauju lietuviškai su žmonėms, su klientais. Bet visiems tas persilaužimas, o dar kai dažniausiai informaciją skaitai anglų kalbą, nu tai iš vis, tai trikalbistės toksai ūdymas gaunasi. Aš. Ir kai kurios žodžius iš vis net nežinai, kaip pavartot, kaip panaudot jos, nu ir tu biškiai pasisoka smegenis. Sunku iš tikrųjų. Nu aš 5 kalbom normaliai. Ką dar žinai? Vokiečių? Vokiečių. Nu, anglų visi žino, lietuvių, rusų, lenkų, vokiečių, kinų mokiaus, bet ta pinyin, tas direktas, kaip tu kalbi, normaliai ten, ni hao, ni hao ma, mokiai ha, dinė ten ir panašiai, bet paskui, kaip prasidėjo hieroglifų ir rašymas, tai galvojau, gyvenime yra svarbesnių dalykų, kartais, ta prasme, reikia žinoti, kada pasakyti stop, ir varyt toliau, nes gali tiesiog nereikalingi dalykai. Aš panalizavau, kame tai visą esmė, kad patys kinai nori Europą važiuoti, kad jam tai kiniai nepatinka, kad milijardieriai tai milijonieriai stengiasi bet kuriuo atveju ten savo vaikus Europai sus mokės ir patys gyvena, arba jeigu gyvena Kinijoje, tai gyvena ten kažkoks miestas yra ten, kur prie jūros, ten, žinai, ten gamyklų nėra, uždrausta gamyklą statyti ir ten turtingųjų atžalos ten gyvena, žinai, kad nesinori to oro. Ir jie bet kuriuo atveju stengiasi būti panašus į italus, prancūzus, tą visą kultūrą perimti, vyną tą geria. Nu, bet kas įdomiausia, yra toks brangus vienas investicinis, nu, yra investiciniai vienai, nusiperki dėžę, kaip dar nepagaminti, ir laikai ten Anglijoje, ten muitas nuimtas, nes čia yra turtingųjų biznis.
labai senai sugalvotas, muitą nuėmė. Ir gali, tarkim, teoriškai galbūt užsidirbti ten po 5 metų, bet dažniausiai ne. Kad, nu, nesugudis žmonių, žinai, nes čia brangus dalykas ir jis nelabai atsiperka. Tai jie tuos investicinius vynus kinai pirkdavo ir perka iki šiol, pila į taurę ir maišo su Coca-Cola, nes neskanu. Rimtai? Jau rimtai. Brangu. Jie mėgsta ryklių sriubą labai ir tą, vat. Vyną, ten, kaip tam vadinasi, Latifė de Rothschild, jo, tas vynas, ir jį su Coca-Cola užmaišo ir normaliai ir geria. Nu, aišku, kas išgirsta, tai sako, kodėl, kaip. Nu, vat, šitas pats atvejus, kaip, žinai, brangus kapalai ten. Ir kas nors ateis ar nusipirks, tai svarbu, kad kvapas. Arklio mėšlį. Dabar žmonės klausys, galvos, kai šiandus ištikė, bet iš tikrųjų tokie kvapalai yra. Galiu reklamuoti, galiu pasakyti pavadinimą, jeigu norit, bet tipo, manau vis tiek niekam nebus sudomu uostėt arklio šoje, kuris kainuoja 1 eurą. Ne, bet čia kosmosas, kažkoks. Nu, absurdas. Nu, kodėl? Bet tai, kai kurie žmonės... Arklio šūdas. Arklydėm. Žinai, balnai, arklydės, mėšlas. Kažkas nori kvėpėti taip? Perka žmonės, aš girdėjau perka. Nedaug, bet perka. Nu, žinai, užpildyti nišą reikia turėti ir perka. Klausyk, pasakai man prieš tai, prieš kelias dienas bendravom apie 4 valandų darbą. Darbo savaitę? Jo. Kas tai per knygą? Noriu, kad įdarbinčiau. Knyga ten, Timothy Ferris parašė. Jis, palauk, jis irgi papildų biznį kažkokią tai pradėjo ir paskui prekiavo internetu ir galų galiausiai taip sutvarkė, kad visus reikalus ten sekretorė tvarkė, Indijoje ten papigiai. O Amerikai, žinai, daugiau galimybių yra ten pas mus, gal ne tokia didelė rinka, kad čia, žinai, taip kardinaliai. Bet viską taip sutvarkė, kad jis galėjo keliauti ir nebuvo jis ten milijonierius, bet galėjo gyventi kaip milijonierius, nes ten apkeliauti pasaulyje, žinai, ten ne milijoną kainuoja. Tai, bet esmė tokia, kad jeigu tu darai mėgstamą darbą savo, tarkim, rašai knygas, jis rašo tas knygas ir sukuria istoriją, nes istorija yra geriausiai parduoti. Istorija, emocija ir jis realiai iš knygų uždirba daugiausiai, ne iš papildų pardavimo. Ir čia fiškia tame, kad jeigu tu darysi savo nemėgstamą kažkokią tai darbą ir tu galvoji, kad tau pavyks taip greit atsikratyti naštos ir būti milijonieriu, tai čia vėlgi yra nesąmonė. Nes yra daug pavyzdžių, ten tas pats Donaldas Trumpas, kiti ten gali kažkas ir nemėgti, bet nu, jis turi kiaušus ir žino, ko nori iš gyvenimo, jis iki pat senatvės, tai prasme, dirbs su nekilojimu turtu, iki pat paskutinės dienos. Ten tas pats Bošas, Heinz, kurį kūrė tą padažą, jie dirbo iki pat senatvės, čia buvo jų hobis. Va, tikėjos tas įkūrėjas. Nežinau, jis galėjo atsistatydino. Gal atsistatydino, bet vis tiek, iki... Nebuvo taip, kad, žinai, kiek metų, visio, milijonierius, visio, žinai, čia, samdau vadybininkus dirbti. Jie dirba iki pat galo ir tas rezultatas iš kart jaučiasi. Taigi vėl, nu, prasme, nereikia kiekvienos knygos, kiekvienos istorijos priimtų už gryną pinigą. Bet kodėl, pavyzdžiui, pas mus priimta, kad, nu, sakyta, Trumpo dabar 70 ar 71, ne? Nu, jo, jis toks senelis. Senelis? Jo. JAV prezidentas dabar, minimum 4 metam išrinktas jisai. Jo. Kodėl pas mus, pavyzdžiui, priimta, kad turbūt jau nuo 60 metų žmonės nurašo tiesiog? Jie patys save nurašo, kad jie jums viskas, kad jiems jau viskas, kad jie jau nieko negali siekti, atidirbti maksimum iki pensijos ir nežinau, ką veikti. Bet ir visi žmonės nurašo. Nu, ta prasme, kažkur sutinki, tai visai kitaip. Ir aš iki šiol, žinai, žiūriu, nes nu, dažniausiai nepamatai, kokio labai sėkmingo žmogaus 60-mečio. Nu, kaip pasakyt. Dažnai, žinai, senatvė nepaslaptis, kad žmonėm, kaip sakant, ne visiems ten taip. Sveikas protas būna, čia vienas aspektas, kodėl ten teisėjas negali būti. Ir tai yra gerai, žinai, nes aš manau, kad, nu, žmogus, kuriam, vat, kiam metų ten, ne, kur turi šeimą jau, nu, sakykime, jau kažką teoriškai jau pasiekęs, jis vis tiek geriau orientuojasi, kas vyksta visuomenė, ko visuomenė reikia, žinai, kas eina, nu, grinai su valdymu. Mhm. O šiaip, nu ką, nu senesnėje turi patirties, bet, nu, visgi, žinai, laikas keičiasi, ne visi spėja su technologijom panašiai. Nu, reikia gerbti vyresnį žmogų, klausyt, bet patys žinot kartais. Mes irgi vis vieną dieną pasensim. Aš dabar pastebėjau, kad atėjo tos kultė, žinai, kaip visi ten dažosi
plaukus, barzda, žilai, ten apsirengia kaip sedį, su tatuiruotėm, ten rašo, aš irgi toks turi būti kaip sedas. Tik aš vieną nesuprantu, ten modeliai, kuriem gal tram 5 metai, prasme, jie žilai įsidažo ir visi galvoja, kad tu 80 taip atrodysi. Vėlgi, visur komercija, prasme, kažkas ateityje, kaip mum bus čia, prisimins šitą koncepciją ir parduos. Šukuojas nuo drabužiais ir panašiai. Ten, nu, sakau, viskas yra komercija. Bent jau kas internet. Tie, žinai, trendai kvaili ten dabar tarp nuo 18 iki 35 tie millennials vadinami. Nu, amžiaus grupė, kuri realiai Amerikoje po 4 metų bus pagrindinė perkamoja galia ir juos reikia orientuotis. Tai ką jie mėgsta ten energetinius laktį. Gyvatės, reptilijos jam patinka, tatuiruotės, piercingai, viskas kas keista, neaišku, nesuprantama ir čia ir dabar. Tai vat tokia ateitis mūsų laukia. Nu, pamatysi, trendai po biškį, vystus į Lietuvą ateina, žinai, po 3-4 metų. Tai vat, sakykime, po 8 metų jau galim žinot, kas Lietuvoje bus. Nes nu, mes mados nekuriam, jinai ateina iš Amerikos. Jo, bet žiūrėk, tu sakai po 30 metų, kaip technologijos vystosi, kas buvo prieš 30 metų ir kas dabar. Aišku, dabar šiek tiek sustojant, kas į tuos pačius telefonus žvelgiant, kas met kažkokį tai sebuklų nepadaro ten. Ryškesnis ekranas ten ir viskas. Nu vyrė, dabartinis. Aš aplamai susimąsčiau, tu prasme, man ten paskui, žinai, giminaičiai, draugai sako ten, nusipirkai ten naują iPhone'ą ten. Aš jau sakau, man jau pabodo. Taip, aš jau nebekeisiu telefoną gal 3-4 metus, tu prasme. Nu nieko nesakai. Nėra prasmės. Ne dėl to, kad nėra sunku, žinai, ten nusipirkti jį, bet kokia prasmė. Aš nesijaučiu laimingas, nusipirkęs tavo telefoną. Žinai, ten kompanijos politikos analizuot, manau, bergždžias reikalas, nes mes tikrai nežinom, ką jie ten susiplanavė, kas po metų bus, bet tas tiesiog, žinai, praeina ta mada ir viskas, ta manija. Visi ten, žinai, turtingiausi ten, kurie nori būti pirmi, ten užmoka dvigubai, kad turėtų telefoną. Bet ir tai, iš pradžių pasižiūrėjau, koks kai ketvirtas iPhone'as pasirodė, savaitę kažkur tupėjo kažkas, New York'e, Los Andželė, ne, prie tų pačių parduotuvių, prie pat. O dabar jau to nėra, man atrodo. Ten aktoriai paskui išlindo buvo, jam ten į valandą, kiek ten, 15 baksų mokėjo, ar kiek ten. Bet dabar, man atrodo, netgi niekas jiems nemokės. Jau senas bairius. Jau viskas. Jau nemadinga, o dabar kitų būdų. Geriausia reklama, kad nesuprastum, kad tai reklama, nu, tu prasme, kalbat, tai Apple taip ir daro, bent jau kiek jie teigia. Aš aplamai skaitys apie jų visą tą modelį, vadybos. Nu, ta kompanija, jinai, grinai, vat, be Steve Jobs'o labai sudėtinga man patikėti, kad jie dar po 20 metų gyvos. Nes, nu, jie tiesiog bijos daryti kardinalius žingsnius, ką Steve Jobs'as darė. Nes jinai buvo grinai kompanija, paremta vieno žmogaus fantazijom. Ten John Eve, tas dizaineris, jis dizainą kurt moka, bet jis to charakterio vadovo neturi. Kukas irgi, jis geras vadybininkas, bet charakterio neturi. Vienintelis ten toks crazy software developeris, vardo nežinau, bet jis irgi, sako, vargu. Bet jis, nu, arčiausiai tas, kuris galėtų kuką pakeisti. Bet kuriuo atveju, kvailas kultas, žinai. Bet matai, daugelis sako, kad oi, tipo, Jobs'as man, tipo, labai, nu, norėčiau kaip jisai būti ir panašiai, bet žmonės iš tikrųjų nežino, kad jisai buvo kaip žmogus, kiek aš esu skaitęs, tai jisai kaip žmogus, tai jisai buvo gandonas, labai taip liaudiškai sakė. Tai prasme, jisai elgėsi labai prastai su žmonėmis, jisai pasovi rėkdavo, jisai pasovi labai daug reikalaudavo ir prasme, kaip žmogus jisai nebuvo labai kietas. Jisai kaip vadovas netgi nepasakyčiau turbūt, kad buvo labai kietas, jisai buvo inovatorius ir viskas. Jo, bet nu, kiko save žmogus davarė, nu, su tais nervais, patys žinom istoriją ir jeigu ten tiesa, kad paskutiniai tie žodžiai, kad gailiuosi, kad tiek daug laiko skyriau darbo ir tiek mažai nu savo gyvenimu asmeniniam. Vėlgi, nu, žinai, žmonės vieni perka prekes emocijom, kiti perka logiką. Ten Samsungą greičiausiai perka tie, kurie logiką vadovaujasi, Apple tie, kurie emocijom. Nu, ir dažniausiai ir buvom tos menininkus, žinai, ten, oi, ten Jobs'as, ten, žinai, ten, nelys prie Jobs'o, nieko nesakyk blogo ten, nes, nu, jie žino, kaip prieiti prie tų žmonių ir jie puikiausiai sugeba iš jų kešą pasiimti. Man dėl ko ten Apple patinka, kad tiesiog nelagina viskas daugiau nieko. Ir paprasta naudot, ten galėtų pensininkas įsijungti ir naudot. Vienintelį du dalykai. Visa kita, tai,
Nu, užtenka reklamos Apple, ne? Užtenka, nemokai. Nes... Nemoka. Jie niekada niekam nemoka, girdėjau. Jo. Aš girdėjau, kad geriausiam blogeriam vienas yra toks rusas, 2,5 berods be keliamo turi subscriberių. Sako, vieną kartą tik padovanojo 50 gal baksų iTunes kortelę, ta prasme, įsigyti. Tai rusai, tai žinai, Maskvoje turbūt per dieną ten konteinerį parduoda telefoną. Tai, bet jo, jie nemoka, girdėjau. Klausyk, apie ateities planus. Kada parodysi, kaip atrodo žmonėms? Nu, matai, vėlgi, šitie visi mano bairiai, panašiai, paskui žmonės pradės ten tickinti, žinai. Aš manau, nėra prasmės rodyti. Nu, tau paskambinu, sako, pavyzdžiui, skambina ten, sakykim, iš tavo 3 ir sako, ves klaidą apie automobilius, bet be kaukės, be nieko, tiesiog. Žinai, kaip čia dažniausiai būna, girdė, čia mum reitingas nukrito, davai ves klaidą, žinai, pirmą laidą bus daug reitingų, paskui reitingų nebus. Nu, mano tikslas, sakau, nėra išgarsėdavo, nes vienas garsus labai smarkiai prasimušė, ten žmogus, Facebook'e žinomas, klausė, kodėl tu veidu savo niekada nerodai. Sakau, tau negaila, kad tu savo tiek laiko įdedi ir, ta prasme, niekas tavęs nežino. Nu, aš sakau, pasinei, kiti gyvenimo tikslai, va, to nereikia. Kokie tikslai, kur save matai po kokių? Nu, po 30 metų. Strojkis. Su automobiliais, gal su detalėm, su strojkiam, galbūt su finansais, fondai. Vat mane investicijos labai traukia, domiuosi. Bet manau, kažkas link statybų ir fondų, va, tai va, traukia. Prie tų neįdomių dalykų. Bet Lietuvoje čia nenori išvažiuoti niekur? Pinigai gali ir Šveicarijoje būti, ir Amerikoje, ir Kinijoje, ir Rusijoje. Tai, o čia širdys visą laiką bus. Buvai kažkur išvažiavęs kada nors? Ilgesniam laikui? Ilgesniam, ne. Aš visur iš kur grįžtu, pasisimu tų emocijų, bet nu, patinka pažinti kultūrą, bet nu, gyvent kažkur nelabai norėčiau. Galbūt galėčiau pat Šveicarijoje pabūti ilgiau, bet vis tiek norėčiau grįžti. Prasme, tai ką šalta Lietuvoje? Pusmetį gyveni, pusmetį egzistuoja. Man patinka šaltis. Rimtai? Jo. O tamsuma? Dzin. Ta prasme, žmonės taip susireikšino dėl tų tokių išorinių dalykų. Kodėl mes stengiamas pakeisti tuos dalykus, kurių mes pakeisti negalim? Mes žinom, kad čia žiemą turi būti šalta ir sniegas, ne? Bet mes blemba, kad dabar būtų šilta ir nebūtų sniego. Tu bandai pats save apgauti, pats savo smegenis užkrauni informaciją, kuri, nu, ta prasme, priešpriešai yra. Ir ką sukelia neigiamas emocijos. Jeigu tu susikoncentruotum tik į savo, kaip sakant, jausmus, vidinį pasaulį ir nekreiptum dėmesį į tuos dalykus, kurių tu pakeisti negali, tu taptum automatiškai laimingesnis. Tai kad aš žinau, kad žiema yra šalta ir yra, nu, temsta anksti. Bet tai žinau, kad aš galiu kam nors paskambinti į arbatos išgerti, pakalbėti. Ir aš žinau, kad ten 2-3 mėnesiai ir viskas. Gerai, kai turi kam paskambinti. Vasarą žmonės pas mus irgi nelaimingi būna. Karšta aš būna. Aš ant savęs irgi tą pastebėjau. Vat vasarą tai man iš tikrųjų karšta. Būna plus 30, galvoju, blemba, kaip aš dabar norėčiau išeiti į lauką, susitrukę žieminę, kad būtų šalta. Vasarą, žinai, stengiasi pasimėgauti tom akimirkom, bet jeigu jau realiai karšta, tai tikrai organizmas, nu, man jau pripratęs prie šalčio tiesiog, šiauriečiai esam. Man šaltis yra geriau, geras triukė, geri batai, mašinai pasėdė, jeigu nori, pasišildai, viskas. Nu. Klausyk, nu ir pabaigė, kur ieškoti žmonių, su kuriais galima pabendrauti, įdomiai pabendrauti, bendraminčių kur ieškoti? Facebook'e, socialiniuose tinkluose, per pažįstamus, į knygų klubą užsirašyti? Aš manau, kaip tam sako, tie, kurie ieškote randa, tai galima pradėti nuo paprasčiausių knygų arba tiesiog sužinot, nu, kas tu patinka, tikslus susirašyti elementariai. Tam patinka tau investuoti, bah, nusipirk ten knygas apie investicijas, perskaityk visas, su visą teoriją. Ten nagrinėk ten portalus, paskui forumai yra, forumas, bus koks nors renginys. Nueini į renginį, ne tai, kas sėdi ten, žinai, ten su to telefonu, telefoną iš jūsų namie palieki, bendraujus, visai susipažįsti ten, nu, komunikuoti reikia, žmonėm patinka komunikuojantis, tie, kurie komunikuoja, iškart turi didesnį šansą, ta prasme, suras didesnį bendraminčių ratą, negu tie, kurie tyli, tai viskas, eikit, kaip tas, Airinas, sako, kiaurai per gyvenimą. Iš esmės tiesos yra tave. Nebijokite, ką pagalvos apie jūs panašiai. Jeigu tu jauti, kad tau patinka kažkas,
sakau, gali pradėti nuo knygą, geriausias dalykas. Tikslinė informacija, iki pašalinių banerių reklaminių. O paskui va internetas, forumai, klubai, susitikimai. Anglijoje valyje pastovi, tiek klubų yra prikurta. Ir ten jie ir viską, ir automobiliai, ir ten mechanika, ir skaitimas, ir ten apie politiką, ten... Mesgi tą patį galim turėti, bet mažai pas mūsų klubą. Daugiausiai tokie, žinai, labdaringi, elitiniai, kad susitikt, išgert ir ten aptart, nu, žodžiu, pats supranti, kur dideli pinigai ir politika. Klausyk, tau, nu, tu esi, kaip to pasakyti, apsiskaitęs gilus žmogus, žymiai gilesnis negu įprastas, ne? Nu, dar ne. Nu, jeigu su paprastu žmogum, tai žymiai, ta prasme, esi daugiau perskaitęs įvairiam temom, galim su jais pakalbėti ir panašiai. Tau neapmaudu, kad tave turbūt daugelis laiko ir aš galvoju, kad tu esi žymiai prastesnis žmogus, tiesiog žiūrėdamas į tavo Facebook'ą. Na, aš manau, kaip iš tavęs nieko nesitikė, tada gali pavaryti. Kaip iš tavęs daug ko tikisi labai, tai dažniausiai nieko ir nepavarai. Tai aš galbūt su šito Igor Šiškin projektu visų Facebook'e galbūt to ir sakiau, kad tie žmonės, kuriuos nurašė visi, kad jie suprastų, kad va, ir Marozas gali būti protingas. Visa, buvo, atrodo, fiškė ir buvo tie, kurie suprato. Nes kada iš tavęs daug tikėsi, tai, žinai, prasėda nesąmonės. Čia tas pats, kaip į susitikimą ateini su kostiumu ir visi galvoja, o, šitas pavarys. Ir nevelnio nepavaro, žinai, ten ateina su treningu ir pavaro. Tai čia vėlgi. Iš ankstinė nuostata, kada iš tavęs nieko nesitikė, tu gali bet ką pasakyti ir ten bus wow, tipo genialus, nedebilas ir panašiai. O jeigu išsipošęs, įsičiūstęs, tada jau reikia įrodinėti pastovę, čia papildomas, kaip sakant, emocinės išlaidos. Nu, tas pats Jobs, tas pats Gates pastovė pažiūrėjo, kaip apsirengė. Buvo ir yra. Paprasti džinsai, kažkokie tai marškinėliai. Nu, matai, su jais, tai čia, man atrodo, daugiau įmonės įvaizdis, nes programeriai jie visi tokie apšiūrė, su akinukais, tipo, nevykeliai. Čia toks įvaizdis, čia žaidimas su įvaizdžiu. Bankininkai visi su mėlynis kostiumais brangiais ten. Advokatai tas pats, teisininkai. Perikupai su treningais. Tai prasme, visi turi savo tą įvaizdį. Ir kompanija, kada miliardus uždirba, jinai niekada neleis vadovui išeiti, žinai, ten su treningu tik dėl to, kad jis nori. Reiškia, parodyt. Windows yra geras ir paprastas dalykas, sukurtas paprastas žmogus, kuris nešioja treningus kaip ir tu, bet jis turi 40 ar 60 miliardų. Viskas. Žmogus, wow, aš noriu būti kaip jis. Nu, tai va tiek. Klausyk, nu, ačiū tau, kad atėjai, pabendravom, aš manau, kad tavo dėka, aš porą tūkstančių pas save laikų tikrai, ta prasme, žmonių atradau, nes porą kartų, kai pasidalinai, aš pamačiau per laivą, kad žymiai padaugėjo žmonių. Vieną kartą pasidalinai, į kitą pusę nuėjo rezultatas, kai Nastė darė transliaciją, nes... Būna kuriozų. Žiaurus kuriozas tenais buvo, ta prasme, užpuolė merginą, nes manęs niekada gyvenime niekas nepuolė, net nerašė kažkokio tai tokio kvailo komentaro, ar įžeidžiančio, ar ten iš vis siūlė ten sekso pareigą. Gerbė arba bijo, ką siūlė? Seks paslaugas, nu, Nastė siūlė, ta prasme, tenais... Matai, reikia suprast, kad tu nežinai, kas kito interneto pusė yra, tarkim, va, tą patį ten Igor Šiškin, ten visi pataipina, kad bairį kokiu ten marozišku pamėtų, ten pys, žinai, dabar gal žiūrės, galvos, oi, čia biški kažkas ne to, gal ne tą paspaudžiu. Aš tą ir norėjau pasakyti. Tas pas ir to atveju buvo, nes sėdi žvėreliai visokie, žinai, kaip Napoleonas Gilas gerai sakė, kad savo seksualinę energiją reikia nukreipti kažkiem tai, nu, savo tikslam įgyvendinti. Nes jie nukreipia dėje, vat, heitojų, žinai, ant nekalto žmogaus, kurio nepažįsta. Aišku, kai kurie gali labai priimti šitą, nu, ypač moteris jautriai, nes pas moteris emocijas 10 kartų jautresnės negu pas vyras. Bet nereikia imti galvą, nes dažniausiai ten, žinai, koks nors vaikas ar koks nors žmogus, kurio gyvenimas realiai dobėjai, jis pats žino, kad dobėjai ir jis dar labiau savo dobę sodina ir, nu, kam jį aplamai lygiuotis. Ir svarbiausia, vieną kartą apvarė, nu, tai nereikia imti galvą, varyk antrą kartą, trečią, penktą, paskui jie tiesiog pavargs, pamatys, kad dėmesio negauna. Labai gera, kažkur skaičiau, neprisimenu, ten išgalvota istorija, žinai, palauk, ar ne vienuolis, kuris pardavė Ferrari. Žodžiu,
buvo tie kaip budistai ten, mokė mokinių savo. Ir taip, vienas pastovė triukšmavo ten, nesiklausė ir pradėjo mėtyti akmenukus į mokytoją. Ir mokytojas šypsojosi nieko nedarė, žinai. Galų galiausiai ten buvo tokia situacija, kad tas mokinys, kadangi gavo ignorą, apsiverkė ir pabėgo. Nes jis buvo pratęs, kad kiekvieną kartą, kai metai ką nors akmenį, tas sureaguoja ir padedant ir šauk. Ir, tipo, žinai, dialogas prasideda konfliktinis. O jis tiesiog nieko nedarydavo, jis šypsojus. Ir vienas, mokinys paklausė, kodėl jūs nenubaudžiat. Tipo, jis pasakė, aš nenoriu priimti pykčio, jo pyktis yra jo pyktis. Aš to, jo pykčio priimti neturiu. Jis paėmė tą savo pyktį savo atgal. Nu, kaip ta chi energija, kaip kinai sako. Ir supyko, ir pabėgo, apsiverkęs. Tai va, tai va, gyvenime. Būnagi įvairiausių ten, kas penktas žmogus pas mus Lietuvoje, žinai, kažką tai ten, kaip sakant, nepatenkintas, rėkia ten, depresovas. Tai nereikia priimti emocijos, reikia suprasti, kad tokie yra. Ir visur ir klientai tokie pastoviai, kas su žmonėm dirba. Arba leidė jiems įsikalbėti, arba tuo metu, kaip jis kalba, galvoja ten apie poilsį, kur nors ten Bahamose, kol jis kalba, ir viskas. Ir nereikia priimti galvą. Kuo mažiau to mėšlo paėmė į galvą, kuo daugiau, kaip eilinį kartą pakartosiu, susikoncentruojate savo tikslais, tu esi laimingesnis. Tai aš pats asmeniškai jau nebeskaitau ten. Mane net 15 minučių užbanino Facebook'e dabar. Rimtai? Demokratija. Rimtai? Užbanino jo tiesiogiai. Ko ten prikomentavai? Aš nežinau. Portalai, jie iš reitingo gyveno, duoną valgo, ne? Taip. Jeigu jie mane užbaino, tai ta žmogus, kuris uždėjo man baną, greičiausiai yra atsakingas tiesiog už to puslapio tvarkymą, žinai. Tai dėl jo kalties sumažės žmonių srautus į 15minučių.lt. Ir jie dar kartą parodė, kokie yra demokratiški. Nu, kiti dar neužbaino. Bet... Laiko klausimą. Laiko klausimas, ja. Aš ką norėjom pasakyti, kad iš tikrųjų dabar kas, pavyzdžiui, įsijungė arba pamatė antraštę video ir pagalvojo, o Igor Šiškį, nu dabar pasiklausysim, žinai, apie marozus, pasikeiksim, kokį šūdą išgirsim, žinai. Aš manau, kad įsijungė, pasiklausė kokias 10 minučių ir galvojo, ne, čia, kadangi jo niekas nematė, tipo, niekas nežino jo, tai čia turbūt knysa proto, tiesiog savo nori kažkokios tai peržiūros padinti ir viskas. Man tas jau senai neįdomu, nu, prasme. Labai norėčiau aš veidus tų žmonių pamatyti, žinai, kada, blemba, nu, negali būti, nu, iš tikrųjų, nu, blemba, ką dabar daryti. Tik jisai marozas, kaip aš dabar juo tikėsiu? Bet iš tikrųjų ne marozas, žiūrėk. Viduj mes visi šiek tiek marozai. Ai, nu va, žinai, kaip būda Lietuvoje žmonės, mes su tavim kalbėjom, kaip sako, žinai, aš nenoriu būti kaip marozas. Ir va, jis kaip marozas, aš nesu kaip marozas ten. Ir stengiasi bet kuriuo atveju nebūti kaip marozai. Ne tai, kad jie būtų tom, kom jie nori, ne, bet jie va, stengiasi parodyti, kad jie ne marozai. Tu, tipo, atvirkščiai darai, tu, nors ir nesi marozas, vis tiek esi durnas. Tai va, tai bet kuriuo atveju ir marozai, ir tie, kurie stengiasi būti ne marozai, yra durniai. Nes dažniausiai tas marozas, jis, nu gerai, jo mąstymas ten siemkas, ten jis į kačialką nuėtų, savaitgalių išgerti, paskui vėl bandyti kompensuoti, atsistatyti. Bet jis kažką daro ir jam ten plius minus gal einasi, kai gražesnė padara, jo neturi, žinai, jis ilgesniais nagais, ten kokią ten vieną antrą tačką prakalą, žinai, papildomą duodą susidirba. Papildomai kažkas eina. O tiem, kurie stengiasi ten nebūk kaip tas adas, tai jie visiškai va, sėdi komforto zonai po kaldarą ir besdai ir ten susirašinė telefoną. Tai visgi nesilygiuokit gal į marozus, nes pas mus tas marozus, čia žinai, kaip pats kitos matas, nebūk kaip marozas, vis tiek iš tų marozų bairių žvengiam. Nes jumoristai su maroziškais bairiais labiausiai prasisukai, žinai. Nu, dažniausiai čia buvo tokie va, žmonės pilkos pelytės, žinai, baigė aukštai ir davai tyliai kasi, žinai, tipo. Gyvai akis, tai niekada nieko nepasakyta. Tai va, yra tokia rūšys žmonių, nieko nepadarysi. Tai gal gyvena laimingai. Ačiū, ačiū, kad atėjai, tikiuosi dar susitiksim, čia mes pabėdavėsim. Jo, papildu užvalgysim, su pėda suvaišysim. Ir nebūsim kaip marozim, pasistengsim. Jo. Sport
sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Ironman.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25, bei Facebook'e Ironman.lt. Daugiau informacijos rasi www.ironman.lt. Ironman. Klientų pasiekimai – mūsų pasiekimai.